vienas baigęs, bet momentų tikrai turėjom ir aš manyčiau, buvom agresyvesni, laikėme žaidybinio plano ir tikrai galbūt geriau atrodė. Taip, jie ten turėjo kelis momentus, bet tikrai mūsų iniciatyva gal buvo. Po varžybų su Estija mes ruošėmės tam ir šiandien tiesiog vykdėm tai, ką jau treniravomės. Tai žaidimą su kojom, perdavimus, pradėjimą atakos nuo kojų. Tikrai labai džiaugiuosi tuo debiutu, kiek nesu jau labai jau jaunas, bet tikrai džiaugiausi. Visas tas varžybas, tos emocijos buvo įspūdingos ir tikrai gaila, kad nelaimėjom, bet viskas gerai. Žiūrim į priekį ir ties to nieks nesibaigė. Taip malonu buvo, padėjau kažkiek komandai tuo momentu, bet dabar viskas baigėsi ir žiūrim toliau. Negali žinot. Matysim, kaip bus. Visų pirma, matysim, ar žaisiu, nes čia draugiškos varžybos daug kam duoda pasireikšti. Kaip bus, tai bus. Atiduosim tikrai visas jėgas ir bandysim iškovoti teigiamą rezultatą. Čia pasitikimo.